Ar tu nuolat klausi savęs, kas su manim negerai? Nėra energijos, nėra entuzijazmo, nedžiugina. Bet galbūt kūnas tiesiog kužda, aš noriu, kad pagaliau tu mane išgirstum. Ir kūnas kalba labai paprastai su mumis. Jeigu skauda, kviečia sustoti. Jeigu trūksta energijos, reikia tuo pasirūpinti. Jeigu jauti kažkur įtampą, pažiūrėk, kas čia po tuo slepiasi, apie ką tau tai. Ir mes labai dažnai patys apsisunkiname tą kalbą su juo ir ieškom kažkokių sudėtingų paaiškinimų, diagnozių. O kartais reikia tiesiog paklausti, kur aš pati savo neduodu dėmesio. Nes kūnas nori, kad su juo kalbėtum taip, kaip kalbi su mylimu žmogumi. Ir šiandien, pavyzdžiui, mano kūnas grįžęs iš po atostogų sako, aš noriu kiaurą popietę gulėti lovoje, nieką veikti. Ir aš leidžiu savo. Ir iš tiesų tuo pačiu aš tiesiog resursuoju. Nes rytoj nauja diena. Ir reikės ten vėl daug manęs, daug energijos. Taip kad tiesiog kviečiu tave išgirsti.